Treneri, kas lėmė šiandien tokią sunkią kovą su Lietkabeliu? Tiesiog keli žaidėjai sirgo, sportavom 6-7 visą savaitę, tai jau, 6-7 sportuoja 7, biškai tokių sakau, Kozys išvažiavęs į jaunimo ten su Eurolyga Lietuvos rytą, tai biškutį žaidėjai galbūt ir perugė, nors taip ir stengiamės, kad biškai išlaikytų tokį tempą, bet faktas yra tas, kad išėjom jau nugalėjo viskas. O paskui reikia padanotis, tai jau turėjom per tokią pamoką gerą nuo Ežerūno iš tikrųjų, tai tiesiog kai kurių žaidėjų tiesiog tokia pradžia, tokia naivi, pergalė ties pat, nieks neteina, pasituriu išsikovot viską. Kas leido išsikapstyti vis dėlto ketvirtam kelinį, jau atrodėt geriau už savo varžovus, tiesiog susikaupėt? Tiesiog kai kurių žaidėjų darbas gynyboje, iš tikrųjų. Povilas Šakinis gerai stovėjo, Aurimas Urbonas, negaliu sakyti, ten, kad kiti ten, bet būtent jie, aš jau dar Simsas dadėjo, tai va trys žmonės, kurie tikrai va tokie atidirbo gerai, Matės ten kelis kamulius pasiėmė, bet pagrinde šitie trys žmonės, kurie tikrai įvykdė ketvirtam kelinį tai, kaip mes turim gintis. Tai kaip pavyko šiandien užsikabinti, vis dėlto graži kova prieš Palangą? Jo, stengiamės, tiesiog kovojam, žinom, kad neturim ką prarasti, tiesiog ėjom, kovojam, bet pritrūko. Mažų dalykėlių, kai visada pergaliai, nu, kažkur kažkas net kovojo kamulį, kažkur kažką praleidom, kažkur tai ir viskas, pritrūko, tas ir susidaro. Ketvirtam kelinį dar buvo tų galimybių, buvo plius vienas vienu metu, tai kas buvo tie maži dalykėliai, kurių pritrūko toj atkarpoj? Tai kaip ir sakau, nu, kažkur net kovotas kamulys, kažkur tai klaidelė ne vietoj. Gaunam tada greito, kur turėtų būti mūsų du taškai, mes gaunam du taškus. Tas ir susidaro, iš to susideda krepšinis. Dėl to ir pralaimėjom šiandien, aš galvoju.